čia važiuosi, man atrodo. Jo, važiuojam dabar į kalniuką, kad pasivažinėjai pripačiu. Ne, taigi čia kartu labai pavargėm. Jo, jo, ir pavalgė, nu ne pasindrų, nu čia dėsi, nu daktarų ir pavalgė. Tai va. Tu ain kažkur biškį, kur tu manis klausi? Jei skambi, kam tu manis klausi? Negi neužvažiuosi, negali būti. O čia daug takų yra. Nėra jokio tako. Daug, va pažiūrėk, va į ten parmeškis važiuojam. Va į ten yra. Na, pilna tą kelių visą. Va čia ir čia. Galerės, nežinau. Mes prieš šitą būtumėm ir atvažiavę prie kažkur. Ketvirtas kažkas sužymėt, matot. Čia gražus kalniukai. Gal nekipėlė. Nu, gal ne. Gal dar nebus. Bet ką man atrodo, kad yra irgi tokių. Kie aš griova, nesmagiau buvo. O, čia žiūrėk, įdomi. Nežin. Čia iš vis faini. Ai, čia dviračių padaryt. Tie dviratininkų, žiūrėk, matot. Čia visokių yra. Čia gal pastat, čia tėva gal nieko, nuvažiuosim. Kažkur tai. Si? Visai nieko. Tramplinų ir žiek padarytų, jaučiat dviračiais? Gers, ne? Da. Sako, tramplinų ir padarytų dviračiais šokti? Da, okay. A, ne? Da. Čia BMX dviračia reikia, čia pakilčia nusileidžia. Aš žinau, reikia čia. Čia kažkoks kelias yra. Sažirkas, sažirkas vidiniai, matas? Tai? Ir sukiu kairį iš karto. Jo, čia grįžtam. Grįžtam atgal pro kažkur. Aš galvoju, kur čia stat, kur čia nestat, kur čia galim pravažiuoti, kur ne. Ką
Gal neužvažiuosi, už parstat biškį bus. O gal ne. Ne, čia tai neužvažiuosi, aš galvoju. Čia biškį parsta čia jau. Reikia, kad nori įsigazuoti. Kur galima, nu? Tai va čia mes galim, čia reikėjo dar važiuoti. Tu turim vilę, dabar nesakai. Ten. Kur ten? Ten, kur mes. Nemokai, tai ko eičia? Ne, jį neužduok, nebėl. Ai va, kur važiuoji, matai. A, tai ko, užsivedė rėdė, ar ko? Ką? Užsivedė rėdė. Kas? Ar užvažiavo? Kas? Vėl skambė. Rimvylė! Alio! Rimvylė! Negiri? Tai ką tu neatsisakė šau? Nu? Žymėt, matyt, pionk tras gal, ne? Vėl tą rengylę kažkur. Nu, reik užvažiuoti, kaip nori, taip daryk, Rasvydė. Kaip nori, taip daryk, užvažiuok. Užvažiavo. Užvažiavo? Ne, tai čia nuvažiuoti paprasčiau nugriūti, negu užlipti. Mes šiandien to pačiu grįžom, gal ne? Ar į tu pačiu vietą? Dabar. Aš dabar galvoju, kad ne. Ar į tu pačiu? Gal į tu pačiu? Manau, kad į tu pačiu vietą grįžo. Jo, kur važiavome kairį. Ką žinau. Ne, nubirios rasidonį. Ha, ha, įsiganda. Tai ką dabar įsigandai? Gerai, pavadėjau. Nevažiuokam, bet tada važiuoju. Jeigu įsigandai. Taigi biškį ilstelėti aukštyn reikėjo ir viskas. Nu. Kur ta Rimvylė, tai nežino. Ar į pas Pabucį nuvažiavo, ar kur? Gal.
nežinau. Galim, galim. Tai kas tu yra dabar, aš nesuprantu. Nu ne ten pat, ne ten pat. Čia davai ir tokie. Na? Galvoj dabar. Nelabai tu čia kur esi, žinau. Blogai. Mes prie piliakalnė, matai tą didžiąją dabar. Ką? Prie piliakalnė didžiąją, va, matai, tas skits, kur yra. Nu kai, kuris, nematai? Kuris. Kur ta rimbylė, nu blemba, kai užknis, paim, nuvažiuoj kažkur kitur. Išvysi. Tai kur ta? Rimbylė, tik grįžk atgal, blemba, tai kam tu atsiliek nuo mūsų, kažkur paim, mūsų kitur, nu. Ir tu tokų daug pasiklysi. Taigi matyk, kur pasukam, paim specialiai mūsų kitur, nu. Tai grįžk atgal prie piliakalnį. Nu tai gerai, grįžk, mes išvažiuojam lauką. Kamatytam, ar piliakalnę užvažiuosim, kamatytam. Kur? Mane. Gerai, važiu. Nu tai kad tu nusik pastovi, arba atsiliek, arba nusik kažkur, ku mums tavim daryti, aš nesuprantu. Davai, važiuok lauką.
Svidoncė nugriūva. Dėl ką nugriūva na Svidoncė dabar? Eik tu šyk. Kas tu tai yra Svidoncė dabar, na? Įsigazuojas dabar, ne? Ko jis stipriai suspaus, ką varim vylę kur? Ko jis stipriai suspaus, kur greičia? Ir į priek linkis. Linkis į priek ir ko jis suspaus? Linkis labiau į priek. Dar labiau į priek linktis. Dar labiau. Vo. Nes greit mažiai nugriūs. Va kur vylė, ten išlenda kažkur. Ten. Va, ten taksi yra dar vienas. Nu, užvažiuosi ant kalną. Mes užvažiavom, Rasvydė net užvažiavo. Įsibėgėja, ko jis suspaudė? Jo. Babutis įsėdžia. Žinu, kur važiuojam, Rimvylė, tenai da yra, va, kur mėd važiuoti kažkur. Važiuojam, žinai. Ten va važiuojam pasižiūrėti, na. Nu va ten. Tak, tai miško vėl. Nu va ten, da, taškas, miško. No. Nu ne ten, va ten toliau dar. Šitą kelią, kur mes ten buvom iki galo nuvažiavę, man atrodo, ne? Tokio sugybos tik tai, man atrodo, ar tai nežinau. Tokie smulkos. Tai jau čia reikia važiuoti, gal ne? Paimt babot. Bet čia irgi gali. Dabar reikia pažinėti. Kiek mes čia pravažiavom? 14 km. Tik tai. Kas nuo? Mašin čia važiuoju, o tu išsiuoju. Sūksime mišką dabar, tą taksį, kur yra. Nebuvo matau žemė. Kas čia per suliuks, toks įdomus. Su blėkom. Čia pirštų neįkešu. Kas čia? Tuk? Tai ką? Kas čia tuk? Ant nečiai. Su liuka. Ne. Atuk, at nečiai. Gal tūkstam nečiai. Su liuka kažkas. Kur? Čia nulauš, ne? Ten parstot neužvažiuosim. Ir toliau kelt pavažiuoti tada. Ten? Na, aš čia galvoju. Kažkur. Kur? Keliu toliau pavažiuoti ir kažkur vėlis sukrimiškai. Čia parstot neužvažiuosim. Čia atgal. Aš užvažiavau. Na jau, ne čia. Na. Ta atitikrai neužvažiavau. Va čia galim važiuoti. Eik, mėla. Melagyšė tu. Melagyšė. Na. Eik, be mūsų. Tai ką tu tokį išdavykę be mūsų? Porą trūksti mum, Rimvylė. A ne. Tarp miško ir tik degonis daug. Tarp miško ir tik degonis daug.
tai dviratis BMS važinėjus matos labai. Kodaba? Kodaba? Dabar. Ir medis buvo toks, nebuvo. Jūs tai persikelt galėt už rankienos paėmė. Ne, man pravažiavo. Aš tai man reikia išjungti, aš tai kaip man neišėjim. Man nėra ta, kai paėmė už rankienos karats nesisoktų, nėra man taip, jumti yra. Ai, tau nėra? Nu nėra, nu. Nu čia žiūrėk, kalniukai gerus va nusiridėti. A, si? Nu čia ir ką veikti. Daug visokių tą kelių. Kas tau tai dabar už ausų įsijėms? Už ausų įsijėms, kas tu tiek? Už ką? Kažin, čia daug dilginių ar ne? Ar nelabai? Stenkis nepravažiuoti. Šūdarim vilę priekį yra, nepravažiuok par šūdą. Va, čia biškį baigs kažkaip. Biškį vanda ir... Biškį tai baigs. Ne, nieko mažinėjo važiuoti. Tiek čia biškį įsiganda tiek. Ne, biškį įsiganda, bet galim važiuoti. Tavo makliaušė nežino. Ko darom, atgal važiuojam, ar ko? O ten kelis? Čia... Kelis. Tai gal kaip nors paaiškite? Blemba, čia tai bala. Man atrodo. Ar ne? Gal ne? Nu. Va. Šlendam. Prasidybė. Tai jau čkel grįžtam atgalgę. Kažkur, į to pusį gal kažkur nežinau.
pusė. Žiūrėkas, kad visi ten pavažiuoti. Pavažiuojam į ten. Kažkas, aha, pysikas. Ten kažkas yra. Dėl. Nu, vama pamačiu, tai va reikia pavažiuoti. Nu. Ne, nu va čia kažkas visuliuk, va kažkas gražus. Mes būtumėm atvažiavimi tenai, man atrodo, na parką. Galvoj, no. Visuliuk, prisėsim. Mes iš ten važiavom. Žirgynas ženklas buvo. Tai važiuojam atgal, nes laukų, tai babutis. Kur mums važiuoja? Kur pusė? Ne, tai atgal važiuojam, babutis nelaukų. Jo. Mes čia pravažiavom pirmą iš anos pusės į ten va nuvažiavom. Tai neįmanom, kad kitą kartą. O taigi mums sumašinti ten ir lauk babutę su indaru ant saliuką. Tai greičiau važiuojam, nu, tai važiuojam. Taigi gerai važiuojam, greičiau, nu. Ką jūs nevažiuojat, kas jums yra? Ką jūs nevažiuojat? Nevažiuojat, nu. Reikia važiuoti ir nevažiuojat. Lemba čia reikia kad nors atvažiuoti, kiek daug visokių tapų. Na, eik tu savo, nu. Eik tu savo, bet, bet važiuojam atgal, nes nu babutės atsibos laukti. Kiek tu? Va, kur makaliosius buvo. Aprangom apsirengėm šalt rudeniok pradėjo važinėti šalmės aprangom ane į mes tiesiai išlysim prie mašinų ar tik galvoju
fit buvo. Nenugrabalio kamerytės. Vylė, nenugrabalio kamerą. Nu, aš negrabalioj. Nu priliet ir matas paskui negerai. Kur laikti jūsų reiklau? Aha. Tai va, čia tas taks kaip tik ir vedva, tiesiogi ten, kur buvo mes, matai. Čia galim kada atvažiuoti, pasilikti mašiną, pasivažinėti, grįžti pavalgyti, arba pradžio pavalgyti po tą, ne? Nu, tai žiūrim, kaip norėsit, nu, labai gražu, labai gražu. Nu, aš sakau, kitam karčiai va. Babolytėm, bet netėjim babolytės. Oi.